mūsų kūno daugiau nei pusė ląstelių yra nežmogiškos kilmės, tai yra visokie bakterijos, virusai, grybai, you name it. Tokius mikroorganizmus kaip mielės pakeičia jų tam tikrą DNR segmentą ir tokiu būdu užprogramuoja, pavyzdžiui, gaminti kažkokį, kad ir gyvulinės kilmės baltymą. Čiaga turi tą stiprų antioksidacinį poveikį, kai iš vidaus padeda ląstelėm geriau atsilaikyti prieš visokius stresorius. Šios Kūno magistros laidos pagrindinis rėmėjas yra Livin, didžiausias sveikų ir ekologiškų produktų asortimentą turintis tinklas Baltijos šalyse. Jame įsigyti galima maisto produktų, maisto papildų, natūralios kosmetikos ir namų švaros priemonių. Apsipirkti galima fizinėse Livin parduotuvėse arba internetu livin.lt. Labas, aš esu Simona, čia mano laida Kūno magistras, kurioje kalbinu įvairiausius žmonės tam, kad visi kartu atrastumėm ir suprastumėm, kaip veikia mūsų kūnas, protas ir mintis ir kad sužinotumėm visokiausių paprastų ir kartais gal netikėtų būdų, kaip galime pagerinti savo savijautą ir bendrą gyvenimo kokybę. Šiandien Kūno magistro tema yra grybai. Kalbėsime apie tai, kodėl grybai staiga tapo tokiu trendu, kaip jie kalbasi su mūsų DNR ir kaip jie gali prisidėti prie mūsų ilgaamžiškumo tikslų, produktyvumo tikslų ir gal net gali padėti išsaugoti mūsų planetą. Apie grybus šiandien kalbuosi su Aurelija Plūke, kuri yra grybų pasaulio ekspertė, edukatorė, tinklaraščio grybupasaulis.lt kūrėja ir kuri yra bendrai kūrėja parduotuvės, kuri vadinasi Fungimed, kurioje galima įsigyti įvairiausių produktų iš grybų, kurie gali padėti pagerinti jūsų savijautą. Sveika, Aurelija. Labas. Žinai, prieš neriant į grybus gal apie save dar truputėlį papasakok, nes mes esam truputėlį pažįstamos už kameros ribų, bet aš, man atrodo, niekada nesupratau to momento, kada tu realiai susidomėjai grybais. Tai gal gali papasakoti apie savo priešistorę, kas tave atvedė į tą grybų pasaulį, kaip tu tapai tą grybų pasaulio ekspertę ir kokia tavo sąsaja su grybais, kas juose tokio yra ir ką tu veiki kiekvieną dieną, pavyzdžiui. Aha, tai jo, gal būna čia kartais iššūkis atsakyti, ką aš veikiu kiekvieną dieną, bet jeigu taip kalbant apie grybų pasaulį, kaip aš iki jo atkeliavau, kaip aš kartais juokauju, kaip grybai mane kažkaip įdarbino, kad aš atstovaučiau pasaulį ir iš to tokios užmaršties ar ignoruotos gamtos srities traukčiau. Tai, turbūt aš gamta šiaip domėjausi visą gyvenimą, užaugau tais laikais, kad ir kaip senai tai skambėtų, kai dar nebuvo internetų ir išmanių telefonų, tai su pusbroliais, ką vienkiemy gamtoj leisdavom vasaras. Tai man visada domino kažkaip pamatyti, o tai kas yra toj gamtoj, kas čia aplinkui yra, kas čia per gyvybę. Ir, jau po ten vėliau gyvenime, žymiai prieš karantiną, turbūt labiau, turėjau tiesiog gyvenime laiko, buvau tarp skirtingų darbų ir pradėjau fotografuoti grybus. Ir, kažkaip man tada pasidarė smalsu, o tai ką aš čia nufotografau, ieškojau tų istorijų ir, kiekvieną kartą man būdavo toksai, wow, geras, matai, nes, aš kaip ir įprastas lietuvis, aišku, vaikystėje grybavau, pažinojau ten pagrindinius valgomosius grybus, ko rinkti, ką nerinkti, bet visą laiką tai žiūrėjau, kaip maistas, kurio eini paieškoti mišką. Bet tai po truputėlį išgirstant vieną kitą pranešimą, ten kaip grybai gali išgelbėti pasaulį ar panašiai, ar ten kažkokia nauda jų sveikatai, tai man vis taip atsiverdavo, geras, tai matai, grybai būtent ir yra ta organizmų karalystė, kur mes matom tik tais visiškai ledkalnio viršūnę, o visa kita, ką jie veikia, kaip jie gyvuoja, kaip jie įtakoja mūsų kasdieną ir viską, ką mes matom aplinkui, dažniausiai mes nežinom ir nematom. Tai va, ir aš taip po truputėlį įsitraukiau, pradėjau skleisti tą gerą žinią apie grybus ir taip ir susikūriau savo tokią veiklą, tokią iš hobio, kuri virsta vis daugiau mano gyvenimo ir tai, ką aš veikiu kasdieną užima. Tai, tokia tarpininkas tarp mokslo pasaulio, tarp mikologijos, inovacijų ir žmonių, kurie galbūt neturi to išsilavinimo ir, mėginimas tą mokslinę informaciją ieškoti, ją išversti į istorijas įdomias, suprantamas ir sudomint žmonės, rodyt, pasakot, kad, būtų daugiau to smalsumo, o kas čia buvo aplinkui mus, o kaip čia viskas veikia.
Tai va, taip po truputėlį taip ir dar vis nežinau, kur galiausiai tas grybavimas mane nuves. Bet tu vedi ir edukaciją žmonėms, ar ne? Ir padedi suprasti, kad grybai yra visur aplink mus. Ne tik tai miške, ten kažkur po eglę, po lapų galima surasti, bet iš tikrųjų jie supa mus visame kame, skaitant ir mūsų pačių, ar ne, organizmų sodą iš vidaus ir iš išorės. Ir ar teisingai aš atsimenu, kad grybai, tasme, kaip forma, kaip gyvybės rūšis yra senesni už visus augalus ir visas kitas gyvybės formas. Taip, iš dalies tiesa. Na, kitas, aišku, kai grybai atsirado, tikriausiai jau ir buvo kažkokių kitų gyvybės formų, kažkokių bakterijų, vienaląsčių. Tais tolimais laikais, tai bent jau milijardą metų atgal, grybai jau šioje žemėje veikia dalykus, gyvavo, žodžiu. Tai taip galim įsivaizduoti, kad augalai išlipo į sausumą, o sausuma nuomet čia prieš kokius 450 milijonų metų atrodė kaip plika uola tiesiog, o gyvybė daugiausiai buvo vandenyje. Tai grybai buvo tie organizmai, kurie jau tą uolieną po truputėlį skaidė ir taip ten gyvavo. Skaidė uolieną. Taip, grybai yra super skaido, tai čia viena iš jų super galių yra. Tai grybai būtent padėjo augalams išlipti į sausumą ir evoliucionuoti. Tai čia buvo prieš 450 milijonų metų. Na, vat ir taip ta gyvybės evoliucija iš tikrųjų labai paskatino, ir nes susidarė vis geresnės sąlygos ir visai kitai gyvybei sausumoje gyvuoti. Tai jo, tai grybai įdomus yra tuo iš tikrųjų, kad jie per visą tą milijardą metų išgyveno viską, kas nutiko tuo tarpu, visas esminės ekologinės katastrofas, atšalimai, atšilimai, meteoritai, viską, ir jie vis dar čia gyvuoja, klesti, ir man atrodo, nežinau, kaip žmonėms seksis toliau gyventi šitoj planetai, kyla įvairių klausimų, bet grybai, manau, gyvens ir klesties tik tai. Tai grybai padėjo mums susikurti ir gali būti, kad dar kartelį padės tą patį padaryti, jeigu mums nepavyks šį kartą. Taip, jeigu mes sugebėsim, atsigręšim labiau, man atrodo, į gamtą, į grybus ir juos panaudosim savo problemams spręsti, tai gali būti, kad tikrai gali padėti jie mums susitvarkyti su tam tikrais iššūkiais, kurie dabar mus šnopuoja į nugarą. Bet kas yra labai įdomu, mes čia kalbam apie 100 milijonų metų, grybus kaip forma gyvybės, ir labai nedidelė dalis pasaulio šiaip yra ištirta, ar ne, Aurelija? Jo, iš tikrųjų mažiau nei 10% ištirta, ir tai yra, man jo toksai paradoksas iš tikrųjų yra, kad, kas rodo, kiek tai yra neištirta ir, kaip ir pražiūrėta tokia gamtos mokslo sritis, kad grybai iš esmės grybai yra viena didžiausių organizmų grupių, nieks nežino, kiek jų galiausiai yra, tai maždaug 5 milijonų iki 13, bet tai yra daugiau nei augalų, daugiau nei stuburinių gyvūnų, be stuburių turbūt yra tik tais daugiau, bet žiūrint tai, kiek yra ištirta ir kiek, mes kokiose nors raudonosiuose knygose, kiek tų rūšių yra saugoma, tai yra atvirkščiai, mažiausios grupės gyvūnai, augalai labiausiai saugojami ištirti, o tos didžiausios yra mažiausiai ištirtos. Tai jo, iš tikrųjų labai mažai ištirta, bet nepaisant to, su tai, kiek mes mažai dabar žinom, vis tiek grybai, bet kokioj, gali kalbėti apie bet kokį lauką, industriją, sritį, ir vis tiek ten vienokia ir kitokia jau forma rasi grybų. Tai tas, toks irgi mane žavi, wow, kad, iš tikrųjų, nežinia, kiek čia to potencialo yra grybų pasaulyje, tam neatrastam. Man šitas ir yra įdomu. Jeigu mes turim tokį seną mechanizmą, mes labai nedaug jų esam ištyrinėję, tu sakai, nuo 5 iki 13 milijonų rūšių, nežinau, man čia vien šitas skamba labai daug, bet kas tada lemia, kad grybai staiga pradėjo taip populiarėti? Nes aš sakyčiau, čia yra kokių pastarųjų 5 metų toks trendas, tokia tendencija, ir jinai matoma yra visame pasaulyje, kad staiga žmonės atrado grybų temą ir ją pradeda inkorporuoti į visur. Kaip tu manai, kas šitą dalį lėmė ir kas paskatino tokį žaibišką augimą, sakyčiau, jis taip statmenai šovė? Turbūt, čia aišku, nėra, kad viena priežastis, daug veiksnių tai galėjo lemti, bet viena, kad dabartinės technologijos tyrinėjimo gyvybės ir įvairių organizmų, jos sparčiai irgi tobulėja, ir tai reiškia, kad galima daug greičiau atrasti tuos dalykus, kurių plika akim nematai. Tai čia labai daug tų grybų, kurie nėra ištirti, iš tikrųjų daugiausiai yra mikroskopiniai
mikroskopiniai grybai, kurių mes niekada plika akim nepamatysim, bet jos dėl to labai pamatyti, tyrinėti, atrasti yra sudėtinga, tai dabartinės technologijos leidžia vis labiau tą daryti. Tai kitas, kad vis tiek pasaulyje dabar klimato kaitos kontekste ir visų susijusių reiškinių kontekste ir iššūkių, tai tikrai yra daug galvojama ir ieškoma, man atrodo, sprendimų. Tai grybai yra kaip viena iš sričių, kuri potencialiai galėtų būti taikoma įvairiose srityse, ar tai kaip alternatyvios tvarios medžiagos, ar tai kaip kažkokie aktyvios medžiagos sveikatai stiprinti, ar skaidyti kažkokias toksiškas medžiagas iš aplinkos. Daug tokių sričių, kur reikia spręsti problemas ir ieškoma gamtoj tų atsakymų. Tai, man atrodo, irgi tas įtakoja, kad vis daugiau apie grybus sužinoma ir tada tai jau vis labiau jie pamatomi kaip kažkoks potencialus sprendimų šaltinis. Kitas turbūt žmogaus noras gyventi per amžius, longevity, visa ilgaamžiškumo tema. Ir būti jaunam ir sveikam. Jo, nemirtingam. Tai irgi labai yra ieškoma tų natūralių būdų, visokie augaliniai augalai, visokie grybai, žodžiu, natūralios medžiagos, kurios yra aplink mus ir kurios galėtų mums padėti kažkaip išlikti sveikiems ir gyvuoti, turėti energijos. Tai čia tas irgi vis daugiau sužinoma, nes taip grybai kaip papildai yra labai ant bangos. Kitas rytis yra psichodeliniai grybai, kurie vėl iki hipių maždaug laikų Amerikoje buvo labai tyrinėjami, paskui uždrausti, dabar vėl grįžta iš to undergroundo ir tikrai yra labai potenciali įdomi sritis, kaip tie grybai gali būti taikomi, integruojami į terapijas ir jau gana pažengę tie tyrimai, kai kurio legalizuota. Tai irgi tas daugėja komunikacijos ir dėl to žmonės daugiau žiūri. Ir aišku, prisideda prie to ir visokie, The Last of Us, tokie serialai sukurti pagal video žaidimą, bet irgi susijęs su grybais, kurie nors ir kelia kažkiek baimę žmonėms, nes ten toks nupieštas distopinis scenarijus, kuriame grybai vaidina pagrindinį vaidmenį, bet vis tiek tas yra proga apie tai kalbėti, kalbinti mokslininkus ir klausti, tai kas šitie grybai, ar tikrai jie čia gali užkariauti žmoniją ir panašiai. Tai, daug tokių susideda veiksnių, kur, man atrodo, tas ir padeda po truputėlį, kažkaip tai tikrai atrasti šitą neatrastą karalystę. Taip, aš tai įsivaizduoju, kad iš tikrųjų viena ta dalis, kur yra mokslinė ar ne ir tyrinėjimai, bet populiarioji kultūra jinai labai stipriai prisideda prie apskritai temos auginimo, nežinau, tokiuose, tarkim, skirtingų masių sluoksniuose. Tai man kažkaip tai, nepaisant to, kad mes čia kalbam apie tai, kad dalis turinio jinai gali būti bauginanti arba klaidinga, bet jeigu jinai kelia patį klausimą ir skatina domėjimąsi, tai iš principo kaip ir savaime tai nėra blogas dalykas. Tai, kad diskusija kyla, ar ne? Jo, labai svarbu, nes šitoj srity, tai jeigu mes žiūrėtume, kiek yra mokslininkų, iš tikrųjų, tai mokslininkų jų nėra labai daug. Daug žmonių, kurie kaip ir užsiema tokią mokslinę veiklą ar dirba su inovacijom, panaudodami grybus, tai jie yra savo moksliai, kaip vadinama, kurie tiesiog gilinosi, mokėsi ir įgijo tą ekspertiškumą. Bet labai svarbu, man atrodo, ir ką aš stengiuosi irgi daryti, kad sudominti žmonės ir tikrai ne vienas žmogus po ir edukacijų su manim yra sužinojęs, kad aš pati mokiausi apie grybus VU gyvybės centre, mokslo centre, kaip laisvas klausytojas, kai aš supratau, kad neturiu aš biologinio iš tikrųjų išsilavinimo ir nelabai suprantu, ką čia tie specifiniai terminai reiškia, tai nuėjau pasimokau būtent tą kursą ir tą kiekvienas gali daryti, kam įdomu. Tai, irgi tas skatina, nueina žmonės, pasimoko ir jie, nori tęsti tą ir taip atsiranda daugų žmonių, kurie, tiesiog šitoj srity veikia ir puoselėja ir kažkaip kuria tos sprendimus. Visas savotiškas judėjimas čia šitaip užsikuria, ar ne? Man atrodo visai svarbu yra paminėti, kad mes kai sakom grybai, tai mes iš tikrųjų kalbam apie visą spektrą kitokių grybų negu tie tradiciniai valgomieji voveraitės, baravykai, lepšiukai, raudonviršiai ir visokie kitokie, kuriuos pažįsti ir gali sakyti, kad šitą galima suvalgyti. Su tavimi, kai kalbuosi, dažniausiai aš kalbuosi apskritai apie funkcinius grybus, tai reiškia, kaip aš galiu inkorporuoti tam tikras grybose esančias medžiagas į savo rutiną, siekdama pasiekti kažkokių tikslų ir ačiū už tai, kad tu man tai padedi padaryti.
Bet gal tu gali tada padėti suprasti, kas yra tie funkciniai grybai ir kartu galbūt kas nėra funkciniai grybai, nes, pavyzdžiui, čia kai eina kalba apie grybukus ir pirmas juokelis visą laiką ir būna magic mushrooms. Jau tenais kažkur tai nori išskristi, žodžiu, visiškai kitais dalykais užsiminėti, tai gal tu gali tai padėti tiesiog tą skirtumą suprasti. Valgomieji grybai arba ten kažkokie kitokie funkciniai grybai. Irgi ir kuo skiriasi nuo tų pačių magic mushrooms, grinai tam, kad atsietumėm mitą, kuris turbūt supa kurį dalis žmonių turi. Ir tada galbūt gali papasakoti apie tai, kokiam formom mes jos galime rasti. Nes, pavyzdžiui, net ir dabar, nežinau, maisto prekių parduotuvėje tu gali rasti šalia visų pievagrybių ir voveraičių. Tikrai šitokie grybai jau pas mus nebėra naujiena. Ir ten yra ir kitų grybų, bet ar tai jie gali būti vartojami kaip funkcinis grybas tokiu pavidalu, ar jau tada vėl reikia ieškoti ekstraktų. Tiesiog padėk mums truputėlį iš vietoj susigaudyti. Tai, funkciniai grybai iš tikrųjų, kai galvoju, kaip atskirti ar valgomus ir funkcinius, arba dar medicininiais vadina, ar net vaistiniais kartais, tai, gal taip net nėra tokios aiškios linijos, nes, čia kalba irgi eina apie tai, iš tikrųjų, pirmiausia, tai yra grybai, kurie, turi kažkokią, tai jau yra daugiau metų tam tikrose kultūrose, dažniausiai Azijos kultūrose, liaudies medicinoje vartojami kaip, sveikatingumo tikslais, tai jie jau turi kartais ir 1000 mečius, ar ten bent jau 2000 metų istoriją, kad žmonės vartojo tam tikrais, ar tai imunitetui, ar dar kažkokiais tai tikslais, sveikatai stiprinti. Kita, kad tai yra grybai, kurie turi didesnę koncentraciją veikliųjų medžiagų, kurios gali būtent padėti gerinti mūsų sveikatą, spręsti kažkas iššūkius sveikatos. Tai yra kita pusė, kad kai kurie valgomieji grybai, fainai atkreipė dėmesį toks fitoterapeutas Ovidijus Višniauskas, kad, ir tas pats baravykas, kuris, yra visiškai čia mūsų top valgomas grybas, jisai irgi taip pat gali būti vaistinis grybas, nes jisai tų veikliųjų medžiagų pagrindinių beta-gliukanų turi, iki 60% džiovintos masės, kas yra labai daug. Oho, tikrai labai daug. Tai kartais yra tie jau tokie grybai žinomi, kaip reiši arba tikrinis blizgutis, šitakė, tas pats lion's mane, arba turkey tail, gal Lietuvoje mažiau žinomas, nes nelabai parduodamas čiaga arba juodasis beržo grybas. Tai čia jau tokie gal tradiciniai labiau žinomi, bet taip pat yra ir daug labai tokių dar nišinių, apie kuriuos atliekami tyrimai, jų veikliasis medžiagas, bet jie gal nėra kažkaip taip paplitę, pažįstami ir plačiai vartojami. O kokią formą galima sutikti? Taip, dabar tikrai galima jau visom formom praktiškai sutikti tuos grybus, tai vos ne nuo to, kad gali pats užsiauginti savo namuose, tiek kreivabodžių, tiek šitakių vis daugiau žmonių augina ant rastelių, lion's mane pati auginau, tai yra žmonių, kurie parduoda auginimo tokius kitus, nusiperki su viskuo ir sau lauki derliaus. Tai parduotuvėse, turguose gali šviežių tų grybų nusipirkti ir, taip, jos vartodami irgi mes labai puikiai papildom savo mitybą, nes grybai, kaip gal gali atrodyti, kad kas čia tie grybai per maistas labiau kaip gal hobis, tas grybavimas, bet iš tikrųjų tai yra labai maistingas produktas, turintis daug baltymų, galybę vitaminų, mineralų, amino rūgščių, žodžiu, būtinųjų žmogaus organizmui, tai, žodžiu, yra puikus maistas, bet jeigu mes norim jau ieškom kažkokiam, tai norim, pavyzdžiui, imunitetą pastiprinti, ar ten nervų sistemą saugoti, ar ieškom kitų specifinių poveikių, tai jau tada reikėtų ieškoti ekstraktų, nes šiaip grybai yra maistingas maistas, bet nelabai lengvai virškinamas, nes sienelės sudarytos iš chitino. O chitinas yra tokia medžiaga, kurios kiautą sudaro ir vėžiagyvių, kuris sudaro ir vėžiagyvių kiautus, vabzdžių kiautus. Tai, žodžiu, tokia sunkiai mums virškinama arba beveik nevirškinama medžiaga, bet daugelis tų veikliųjų medžiagų, kurių ten beta-gliukanai, terpenai, visokie fenoliai, jie užrakinti tose
tose senelėse ir jeigu mes jos tiesiog valgom, ten šiek tiek pakepę, patroškinę, tai, didžiosios tos dalies medžiagų mes nepasisavinam. Ok, nes nesugebam išskaidyti to chitino, ar ne? Taip, ir dėl to, tas fainai geras maistas tikrai ir žarnynui gerai ir viskam, bet tas jau poveikis terapinis, sakykime, jisai bus tikrai labai silpnas. Tai dėl to, jeigu jau noris vartoti tam tikslui, reikėtų ieškoti ekstraktų. Tai nes gal sunku būna susigaudyti visoje rinkoje papildų, nes visko yra, būna viena forma yra tiesiog džiovintų grybų milteliai. Taip. Va šitas labai dažnai pasitaiko iš tikrųjų ir bus mano klausimas apie tai, ar čia, ką ten reikia skaityti, kad suprastum, ar čia verta ar neverta. Taip. Tai džiovintų grybų milteliai tai yra tiesiog sudžiovintas grybas, sumaltas. Jisai, kad sumaltas, tai jau biškai geriau galbūt pasisavinama, nes dalis tų senelių sutraiškita. Jeigu mes dar kažkaip juos virsime ilgiau, įsimesim kažkokį maistą, kurį termiškai apdorojam, tai dar dalis tų medžiagų pasisavins, tai šiek tiek daugiau negu šiaip grybą valgant, bet vis tiek tai nėra koncentruotos veikliosios medžiagos, o ekstraktai tai reiškia, kad tie grybai buvo jie skirtingais būdais ekstrahuoti. Tai arba ilgiau verdant aukštoje temperatūroje vandenį, nes vienos, pavyzdžiui, beta-gliukanai tirpus vandenyje, tada ištirpsta ir pasidaro mums lengviau pasisavinami, arba dar būna ekstraktas dvigubas, tarkim, vandens ir alkoholio, tai kitos medžiagos kaip terpenai yra tirpus alkoholį, tai tada tas medžiagas dar galim pasisavinti. Tai kartais būna dar koks nors ten ultrasonik, kur paveikia tas seneles tam tikrų būdų, kad jos ten... Bangomis kažkokiamis? Jo, kad jos irgi suyra, tada lengviau tos medžiagos išlaisvina. Tai, žodžiu, esmė, kad visais būdais, skirtingais būdais išlaisvintos skirtingos veikliosios medžiagos ir tada mes jau vartodami tą ekstraktą tiesiog gaunam koncentruotą kiekį tų veikliųjų medžiagų. Ir, tai terapiniais tikslais reikėtų ieškoti ekstraktų, kurie gali būti milteliai ekstraktas, gali būti milteliai sudėti kapsulės, gali būti skystų pavidalu ir visi jie gali būti ekstraktai, tai čia tik skirtingi formatai. Ir ar teisingai suprantu, kad tas faktas, kad ekstraktas yra išgaunamas grybą kaitinant, kartu reiškia ir tai, kad nereikia bijoti į karštus patikalus ir gėrimus tada tą ekstraktą dėtis. Nežūna, nes, pavyzdžiui, kai kurie žmonės ten su papildais, su vitaminais, jie pergyvena, kad jeigu ten pakaitinsi daugiau negu ten kokius 70 laipsnių, tai visos veikliosios medžiagos, tiesiog realiai praranda prasmę tas vartojimas. Tai su grybais taip nėra, jos galima vartoti ir karštuose tada patiekaluose irgi, ar ne? Taip, jo, yra, aišku, jau ekstraktuose gal ten suyra kai kurie vitaminai, kurie jautrus karščiui, tai ten kai kurie B vitaminai jautrus, tai, jau ekstraktuose turbūt jų nerasim, jeigu jau ten yra karšto vandens ekstraktas, bet, tos veikliosios medžiagos jos tikrai nesuirs dar dedant į karštus kažkokius patiekalus. Tai jo, čia to jautrumo nėra. Gerai, super, labai saugu. Tu dabar papasakoji apskritai apie tokią visą kaip kategoriją funkcijų grybų. Papasakoji apie tai, kuo skiriasi ekstraktai nuo paprastų, tarkim, miltelių, kurie yra tiesiog sumalti, pasisavinamumas, stiprumas, koncentracija. Kokius tu pati vartoji funkcinius grybus, kokiais tikslais ir kaip dažnai galbūt vartoji? Ar čia yra dalykas, kurį reikia kiekvieną dieną užtikrinti, ar pagal, nežinau, esant progai ir poreikiui, pasidalink. Man įdomus tik, kaip ekspertai daro dalykus. Tai aš, susidomėjau iš tikrųjų, būtent funkciniais grybais, tai kaip pati pradėjau ieškoti, bet pradėjau ieškoti ne savo, o šeimos nariui, kuris tiesiog turi autoimuninę ligą. Ir ten kažkaip radau informacijos, kad grybai yra vienas iš dalykų, kuris gali padėti šituo atveju. Tai aš tada pradėjau ieškoti ir čia gal buvo prieš kokius 4-5 metus ir aišku, Lietuvoje dar nelabai buvo šitų papildų, tai reikėjo ieškoti Amerikoje ir kur ta ilgesnė tradicija yra. Tai taip, ir paskui iš tikrųjų pradėjau nuo Lion's Mane ir ieškojau ir pati kartu pradėjau vartoti tam, kad Lion's Mane iš vis skaitomas kaip ir smegenų toksai grybas, skirtas kognityviniai sveikatai, saugo neuronus, jungtis, skatina jų regeneraciją. Ir be visų kitų poveikių, tai, man irgi toks buvo, kad, aišku, jau atmintis nėra tokia labai gera kaip mokykloje, kai galėdavau viską iškalti ir atsiminti.
Tai tas buvo ir, gal toks labiau tas vadinamas brain fog kartais, kur taip, tikrai biški taip galvoji, tai pasimeti. Tai smegenų rūkas, kai atrodo, nelabai gali apskritai protauti. Taip, reikia taip sustoti ir palauk, aš jau... tai tais tikslais, tai va, Lion's Mane, bet iš tikrųjų dabar, tai, jau, kelis metus tai vartoju įvairius grybus, tai kitas mano mėgstamas grybas yra reišė. Tai reišį vartoju, iš tikrųjų visus grybus aš nėra, kad vartoju, kadangi mano sveikata pakankamai gera, tai aš nėra, kad vartoju nuosekliai kiekvieną dieną ten skirtingus, labiau vartoju pagal poreikį. Tai Lion's Mane vartoju, kai, reikia labiau susikaupti, įtemptas metas, darbymetis, gal labai daug darbų, ten daug skirtingų projektų, funkcijų ir taip toliau. Tai tada vartoju, reišį vartoju dažniausiai irgi pagal poreikį, kai turiu daugiau streso. Tai kažkaip tais pastaraisiais metais pastebiu, kad tas stresas labai lengvai sukyla, nerimas irgi labai lengvai sukyla, tai reišį yra tas grybas, kuris padeda organizmui moduliuoja arba balansuoja tą atsaką į stresą, kaip kūnas jautriai reaguoja į stresą. Tai padeda biški subalansuoti, kad mažiau jautriai reaguotų į stresą. Tai šitas poveikis man patinka ir jisai, bent jau man dažniausiai jaučiamas taip gana iš karto. Tai ir būna, net ir einu skaityti kažkokios paskaitos, renginio vest ar edukacijos kartais, jeigu jaučiu, kad tik sukyla stresas natūraliai, tai irgi išgeriu, tai man biški pradeda jisai ten kažkaip nemigdo, nenusodina, bet jis taip tarsi biški nuima to per daug iškilusi streso vangų. Ir juos gali vartoti kartu, nes vienas tau paaštrins protą, kitas subalansuos ir tada turėsi tokį, žodžiu, ramų piktojo genijaus tokį savo alter ego išlendantį. Tikrai, jeigu kažkas tai nežinau, nuo ko pradėti ir kokiu čia imtis, tai Lion's Mane plus reišį toks kombo yra tikrai vienas puikiausių. Šiaip, reišį jau apskritai ten kinų medicinoje vadinamas nemirtingumo grybu, tai čia longevity tema, tai labai tinka šitas grybas. Ir šiaip prieš visokius egzaminus galvoju labai gerai, šitas kombo irgi yra ir čia tiesiog padeda žmogui normaliau protauti ir nepasiduoti tai visai įtampai, kuri aplink tave yra sukeliama kartais dirbtinai, kartais tu pats gali net nebūti tos įtampos šaltiniu, bet aplink tave, jeigu visi tenais bando tą tokį stresą sukurti, tai tu niekur žmogus nesidės irgi kažkiek tampi paveiktas. Jo, nes, kiekvieno įtemptos darbo dienos dalis irgi yra kaip sugebama atsipalaiduoti po tos dienos. Tai va čia irgi gal reiškia prie to prisideda, nes jisai tarsi labiau, jeigu nėra konkretaus stresinio įvykio dienos metu, tai labiau vartotum vakare, kai jau reikia truputėlį atsijungti, pasiruošti poilsiui ir, kad kitą dieną vėl galėtum pradėti toks biški labiau pailsėjęs. O kiti porą grybų, tai šitakį ir čiagą. Tai juos dažniausiai vartoju, kai, čiaga tai iš vis vasarą labiau, nes čiaga yra super antioksidantas, tai padeda šiaip, saulėje daugiau būni, tai kūnų yra stresas, nes saulė vis tiek turi savo kainą, įdegis gražus turi savo kainą odai, tai čiaga turi tą stiprų antioksidacinį poveikį, kai iš vidaus padeda ląstelėm geriau atsilaikyti prieš visokius stresorius ir šitakį irgi, kai, pavyzdžiui, dažniausiai būna, kai kažkas kabina, kažkoks virusas ten peršalęs, tai tada šitakį tiesiog daugiau vartoji tuo metu, arba šitakį ir čiagą, ir kad taip greičiau praslysti ir ne taip giliai įkristi kažkokį ligą. Ar juos galima vartoti profilaktiškai? Pavyzdžiui, dabar yra ruduo, tai ruošiantis žiemą, dabar mes iš rudens pradžioje, tai visi turime prisisiurbę iš vasaros energijos ir atsparumą, bet paskui šitos atsargos pradeda sekti. Ar juos galima vartoti, prevenciškai? Taip. Jo, iš tikrųjų, net, šiaip, kai sakiau, kad kai kurie grybai gal jų poveikį greičiau pajausi, ten, tarkim, Lion's Mane ar reišį, bet šiaip, jeigu kalbam apie imuniteto stiprinimą, tai patartina net ilgiau vartoti, nes tai yra toks akumuliacinis poveikis, jo mes nepajausim, tuoj pat. Mes galim gal ilgesniai perspektyvoje paprastai pajausti, kai galim palyginti, kiek aš ten ir kaip sirgdavau, ten pasigaudavau kažkokį virusą, ar nežinau, ten, tarkim, aš pati pastebiu, kad, jau vis tiek gana ilgą laiką vartoju, tai anksčiau kaip koks nors herpesas, tai labą dieną, ten koks nors stresinis laikotarpis, tada atslūgsta, ir jau turim. Tai dabar, tai pavyzdžiui, tas nutinka labai retai, nors, tų stresinių laikotarpių lygiai taip pat būna nemažai, tai irgi ženklas, kad imunitetas yra
to vietoj sustiprintas ir jau jis geriau atsilaiko, neleidžia taip jau iškart subirėti kūnui po to, kai jau baigėsi tas visas adrenalinas. Tai ir kitas įdomus dar dalykas, kad skirtingi grybai, jie nors visi moduliuoja imunitetą, o moduliuoja tai reiškia, kad tuo pačiu metu ir aktyvina, ir slopina, kai reikia, tai nėra jie, kad tik slopinas, tik būstina ir būstina, nes ne visada mums reikia, kad mūsų būstintų imunitetą. Tai ir jie visi turi skirtingus šiek tiek, kalbam, beta-gliukanai yra pagrindinė veiklioja medžiaga, bet kiekvienas grybas turi šiek tiek skirtingus beta-gliukanus ir jie vadinasi turės šiek tiek biškai kitokį poveikį imunitetui arba skirtingiems virusams, ten vienas labiau antivirusinis, kitas antibakterinis, kitas gal priešgrybelinis. Grybas priešgrybelinis. Jo moka nuo kitų grybų apsiginti, kalbant ten apie vėžinius susirgimus, irgi ten bus skirtingi grybai šiek tiek skirtingiams. Tai irgi, kai kaitalioji, jų didesnį įvairovę vartoji, tai vadinasi irgi tada tas imunitetas taip jis toks gal daugiau turi sluoksnių skirtingų. Taip. Pilnavertiškesnis jis tampa. O kas yra, Aurelija, pačiose grybuose, kodėl jie veikia taip gerai, taip stipriai, kodėl jie taip tinka žmogui? Tai, čia turbūt pagrindinis dalykas, tai dėl mūsų bendros istorijos su grybais. Nes, kai gyvybė vystėsi, žodžiu, ir atsirado mūsų jau ir protėviai mūsų žmonių, mes dar nebuvom žmonės, bet, žodžiu, kai buvom vienas organizmas ir augalai, ir grybai, ir gyvūnai, tai, mes su grybais turėjom ilgesnę bendrą istoriją, nes kažkuriuo metu atsiskyrė grybai iš šitos bendro organizmo, jie nuėjo savo keliu, evoliucionavo ten į tai, kas yra dabar. O mes ir grybai dar kurį laiką, kažkiek milijonų metų buvom vienas organizmas. Tai reiškia, kad mes spėjom užgyventi panašių kūno, kaip čia, mechanizmų galėčiau pavadinti, nes dėl to mes esam panašesni, grybai yra panašesni į gyvūnus, tai reiškia ir žmonės mus. Ir tie mechanizmai, kuriuos jie naudoja apsiginti nuo kitų bakterijų, nuo virusų, nuo kitų grybų tarpusavį kariaudami, mechanizmai, kuriuos jie naudoja imunitetui manipuliuoti kitų organizmų, tai dažnai tinka ir mums, ir mūsų kūnui. Tai nes grybai irgi nėra gyvūnas, negali ten kažkaip pabėgti nuo pavojaus, jie turi tvarkyti su tuo, ką sutinka vietoje, tai dėl to jie turi tokį labai stiprų arsenalą įvairių veikliųjų cheminių medžiagų. Tai toks dažnai medžiagos, jos puikiai tinka ir mums. Tai ne veltui ir pirmas antibiotikas yra padarytas, atrastas iš grybo, pelėsio ir daug kitų imunomoduliatorių vaistų yra iš grybų, cholesteroliui reguliuoti yra vaistų iš grybų. Tai yra, tikrai mūsų kūnui tinkantis organizmas ir kai išsiaiškinama, kokia čia ta medžiaga arba kaip čia veikia, tai tada Aišku, dar gal iki galo taip sunku būna pasakyti, kas būtent ir kaip veikia, nes nors ir vis daugiau tų tyrimų vyksta, daug dar tyrimų yra, aišku, dauguma jų yra su gyvūnais padaryta ar laboratorinių, tai su žmonėm tai dabar daugėja visokių tyrimų, bet vis tiek jų dar nėra tiek daug. Tai dažnai būna numanoma, kaip jie veikia, arba nelabai žinoma, kaip sinergiškai veikia skirtingos veikliosios medžiagos. Tai nes būna, kad izoliuoja kažkokią medžiagą, kaip ir penicilino atveju, tai čia yra izoliuota tam tikra veiklioji medžiaga, bet dažnai būna, kad jinai bus visada silpniau veikianti negu visuma, nes visuma medžiagų skirtingų jos veikia tam tikroje sinergijoje ir tada gaunasi pridėtinė vertė to bendro sąveikos. Tai tas turbūt aspektas daro, kad grybai dažnai, dėl to yra įdomus, tyrinėjant to, kaip gali čia mūsų sveikatingumui pagelbėti, nes tai kaip jie veikia dažnai tinka mums tie. Ir jie turi galybę veikliųjų medžiagų, dėl to, kad grybai yra, pradžioj sakėm, super skaidytojai, tai vadinasi, jie yra kaip mini chemijos laboratorijos, kurios sugeba padaryti gudriausias medžiagas, tai tiek enzimus, kurie sugeba išardyti sudėtingiausias gamtoje esančias medžiagas.
Tai, tai vat visokie fermentai, enzimai, tada jie sugeba atbaidyti, apsiginti nuo virusų, nuo bakterijų, nuo kitų grybų. Jie daug turi interakcijų su kitais organizmais, tam pavyzdžiui, augalais, tai jie turi kažkaip tais jų imuninę sistemą arba slopinti, kad, žodžiu, galėtų ten susijungti, prisijungti, įsiskverbti ir panašiai. Tai tas, visi šitie mechanizmai ir veikliosios medžiagos, tai vat jos ir vis daugiau jų atrandama. Ir yra galybė medžiagų, kurios prisideda prie tų gal pagrindinių išskirtų poveikių, tai tiek imunomoduliacija jau minėta, kad tas padėjimas iš tikrųjų, įdomu, kad beta-gliukanai yra pagrindinė ta veiklioji medžiaga. Tai jinai, kaip čia, natūraliai aktyvina mūsų imunitetą, tai prisijungia prie, pavyzdžiui, leukocitų, kurie yra vieni eina į karą, kariauja su visokiais įsiveržėliais ir kai reikia, padeda suaktyvinti tas imuninės ląsteles, o kai reikia šiek tiek ir net slopina tų citokinų išsiskyrimą, kas, tarkim, ir tada prisideda prie uždegiminių procesų, nes kai per daug jau organizmas kariauja per ilgai, tada mes patiriam tas uždegiminius procesus, kurie tada tampa priežastim daugybės susirgymų. Tai gali padėti ir slopinti prieš uždegiminius mechanizmus, ir tie patys beta-gliukanai yra kaip ir puikus prebiotikas, kurie nesuvirškinti nukeliauja į apatinę žarnyno dalį, žodžiu, kur gyvena visos gerosios bakterijos ir ten jau jos gali skaidyti šitas medžiagas ir tada tie metabolitai išsiskiria ir jie, net įdomu sužinau, dabar ruošdamasi tokį naują terminą psichobiotikai. Tai psichobiotikai yra tokios medžiagos, kurios patekusios į organizmą, kuria padeda gerosioms arba kuria palankę aplinką gerosioms bakterijoms ir kaip žinom yra tas ryšys labai tiesioginis žarnyno ir mūsų psichinės sveikatos nuotaikos. Tai, kadangi tokiu būdu užtikrina gerųjų bakterijų ten dauginimąsi ir klestėjimą ir tas padeda mum ir įtakoti į gerą pusę psichinę sveikatą. Tai tie psichobiotikai netgi yra. Tai tie beta-gliukanai yra toks labai tokia universali veiklioji medžiaga, kuri net sunku būna išskirti, koks čia vienas poveikis. Viskas labai susiję. Nuo imuniteto, mikrobioto, žarnyno sveikatos, uždegiminių procesų mažinimo ir tada ir ateina ir nuotaikos gerinamas ir... Bet realiai čia mes kalbam apie visokeriopą atsparumą, kurį mums gali padėti pasiekti grybai, ar ne? Jo, taip galima būtų ir pavadinti iš tikrųjų, nes dalis grybų laikomi tie patys funkciniai adaptogenais. Tai būtent adaptogenai padeda mums kūnui geriau atlaikyti, adaptuotis prie įvairių stresorių, tiek biologinių, tiek psichologinių kažkokių išorės vidinių. Taip. Dar kalbant apie atsparumą, Aurelija, mes dabar įrašinėjom mūsų tinklalaidę rudeniui, prieš žiemą atsparumas itin bus svarbi tema. Ir šios kūno magistro laidos pagrindinis rėmėjas yra Livin, kurie yra didžiausias sveikų ir ekologiškų produktų tinklas Baltijos šalyse. Ir Livin šiandien mūsų vaišina Rabenhorst sultimis, kurios ypatingos yra tuo, kad ne tik, kad jos yra vokiškos ir ekologiškos ir pilnos cinko, geležies, vitamino D ir magnio, bet jos yra ir labai labai skanios, nes jų gamybos procesas yra toks, kad naudojama tik super aukštos kokybės žaliava, tik tai šviežios uogos, vaisiai ir daržovės. Ir man kas yra labai įdomu, mes turim, kadangi galim nerti visokiausius procesus, tai man įdomiausia dalis šitų sulčių gamybos yra ta, kad jos pasterizuojamos yra labai trumpai, tik 15 sekundžių ir lyginai žemoj temperatūra, 80-90 laipsnių. Ir po tų 15 sekundžių jos yra staigiai atvėsinamos, nes tokiu būdu tada leidžia visą tą vasaros gėrį, vitaminus ir visą stiprinančias medžiagas užrakinti sultise, bet jų neišeikvoti. Ir kartu tai leidžia išsaugoti tą tokį vasarišką, gerą, vaisišką aromatą ir skonį. Tai Livinas mus šiandien vaišina Rabenhorst sultimis, aš tuoj mum įpilsiu, galėsim paragauti, kaip iš tikrųjų jos mum kokią vasarą gali priminti, o skanausim visą likusį epizodą, o tavęs aš noriu paprašyti, kad padėtum man suprasti ir mūsų žiūrovams suprasti, kaip grybai, maža to, kad jie gali padėti mums tapti atsparesniais ir prisidėti prie mūsų atsparumo tiek psichologinio, tiek fizinio, bakterinio, virusinio, kaip jie dar gali padėti mūsų produktyvumui.
Prašau tau sulčių. Ačiū. Jo, dabar gal man padės produktyviau atsakyti. Tai padės produktyviau atsakyti, aš irgi noriu paragauti. Čia mes spanguolės ragaujam. Vasarą ar ne? Jaučiasi rūgštelės spanguolių. Aha, fainai, kad netikėta, kad Geras, tiksliai fainai. nesaldžios kaip... Jo, nes jos neturi sudėti nei cukraus, nei kitų saldiklių, neturi jokių skonio stipriklių, dažiklių, kvapiklių, konservantų. Labai gera sudėtis. Ir visiškai be jokių nereikalingų priedų. Tai va toks, sakau, grynas, užrakintas, kas yra labai įdomu, bet ta rūgštelė yra jėga. Dabar va tu irgi pasakai, aš apskritai spanguolės mėgstu, tai aš iš viso asortimento spanguolės ir išrinkau, nes, tokia savanaudiška, žodžiu, pasiėmiau savo rolę. Labai jaučiasi koncentratas ir, toks atrodo, vienas stiklinė išgersi ir jau taip... Jėga, gal irgi antioksidantų užsibūstinsi. Jėga. Tai va, tai produktyvumas ir grybai. Tai... čia irgi turbūt yra kaip sudėtinis poveikis, kuris prisideda prie produktyvumo. Tai vienas, galima kalbėti, aišku, apie Lion's Mane grybą, kuris turi tam tikrų veiklių medžiagų, ericenonai ir herinocenai. Oi. Kaip ericenonai, reikėtų pasitikrinti. Žodžiu, turi veikliųjų medžiagų, kurios būtent yra tirpios alkoholyje, bet jos yra vadinamos nutropikais. Tai nutropikai tokios medžiagos, kurios padeda palaikyti mūsų smegenų sveikatą. Ir jos yra, irgi pakankamai mažos, kad gali kitos smegenų nukeliauti. Ir, ką šitie nutropikai daro, tyrimai iš tikrųjų yra visai su Lion's Mane nemažai tų tyrimų, nes čia toks visai populiarus grybas funkcinis, kad viena, kad jie padeda puoselėti iš vis mūsų neuronų, nervų visą sistemą, tai ne tik smegenyse, bet ir visur kitur, kur yra nervinės ląstelės, ir jie būtent skatina jų augimą ir netgi regeneraciją, tai kas yra labai aktualu, nes visada, kai mes patiriam kažkokį stresą, sako, nyksta tenais pas mus. Jo, jų kažkaip nėra, kad jie auga ir atsinaujina labai, jie labiau visą laiką vis labiau nyksta. Tai šitos medžiagos būtent turi tą poveikį, kad padeda kažkiek ir regeneruotis. Ir tai aišku, tada dar stiprina tą dangalą neuronų, kuris irgi nyksta ir dėl to silpnėja jungtis tarp neuronų, nes jie viens kitam persiunčia elektros impulsus ir taip mūsų visa motorika, viskas, kas vyksta kūne, per tai yra reguliuojama ir aišku, kai sutrinka tik tais kur nors tas ryšys, elektra nenukeliauja, tai tada mums ir atmintis prastėja, ir motorika prastėja, ir daug kitų dalykų. Tai tas viena, kad tas smegenų neuronų būtent sistemos sveikatos palaikymas, tai prisideda prie to produktyvumo, nes ir tyrimai rodo, kad iš tikrųjų net pavartojus po poros valandų jaučiamas poveikis, kad ten buvo vienas tyrimas, kur atlikinėjo žmonės po to tokį sudėtingą kognityvinį testą, kuris būtent tyria, kaip greitai sugebi persijungti nuo vienos informacijos prie kitos, kaip reaguoti, kai keičiasi, žodžiu, aplinkybės. Kaip ir mes dabar visi gyvenam kiekvieną dieną, turbūt. Tai, žmonėms žymiai geriau pagerėjo šitie rodikliai šito testo pavartojus Lion's Mane ekstraktų. Ir jisai irgi prisideda prie, kadangi jis dar turi daugiau poveikių, ne tik ta nervų sistema, tai jisai yra labai puikus prebiotikas, tai vadinasi irgi prisideda prie žarnyno sveikatos, dėl ko irgi gerėja mūsų imunitetas, dėl ko jis yra prieš uždegiminį turi stiprų poveikį, tai irgi kuo mažiau mūsų organizmas turi gesinti kažkokių gaisrų arba kitose vietose kažkur skirti resursus, ten tarkim, kad ir tas uždegiminis procesas, kuris degina mūsų organizmą, tai tuo daugiau energijos mes galim skirti tai pačiai ir kognityviniai veiklai. Ir aišku, visokie veikliosios medžiagos grybose esančios, jos prisideda prie to, kad nedegeneruotų ta mūsų kognityvinė sveikata. Tai aišku, su amžiumi... Savotiškas apsauginis tada išeina funkcija. Pavyzdžiui, demencijos, tokios Parkinsonai, Alzheimeriai, tai net yra irgi ištirta, kad
Ergotioninas yra viena iš tokių medžiagų super antioksidantų, labai veiksmingų, kurių pagrindinis šaltinis yra grybai, jie labai lengvai pasisavinami ir yra tyrimų, kurie rodo, kad žmonės, kurie jau turi pirminę tokį Parkinsono simptomus, kad jų kūne yra mažiau šitos medžiagos, kuri ir šiaip su amžium mažėja mūsų kūne, nors tai yra labai svarbi, ir longevity kontekste labai svarbi medžiaga. Rėme, kai vartojam su grybais papildomai, tai padedam kūnui biški daugiau jos palaikyti. Tai turbūt toks sudėtinis poveikis su tokiu labai specifiniu to Lion's Mane fokusu į mūsų dar ir visą smegenų nervų sistemos sveikatą. O kokius grybus vartot, norint geriau miegoti? Tu pagrindinis turbūt yra reišį, nes irgi tas yra toks, kaip čia, sudėtinis tas poveikis, be to, kad reišį padeda geriau atsipalaiduoti, kaip sakiau, ir daugelis vartoja ir miego kokybei gerinti, nes tai vartotum prieš miegą, padeda šiek tiek nusiraminti kūnui, bet kartu irgi yra tas sudėtinis poveikis, kad poilsis, kūnas geriau pailsi, kai mažiau yra tų uždegiminių procesų, kai imunitetas stiprus, tai irgi prie to prisideda, kad mes ir geriau paskui atsipalaiduojam ir pailsim ir mūsų kūnas greičiau gal regeneruojasi per naktį ir negu šiaip, kai esam nesveikatoj kažkoje. Tu pati paminėjai vis pokalbio metu longevity, nes lygiai taip pat kaip pastaruosius, 5, 6, 7 metus trendina grybai, lygiai taip pat trendina ilgaamžiškumo tema. Ir šitą tinklalaidė irgi turi savotišką fokusą, kad mes po truputėlį atrakintumėm, tai iš ko tas sveikoliškumas, ilgaamžiškumas susideda, kokį ryšį šitie du trendai turi tarpusavėje, ar jie yra susiję ir ar grybai realiai gali mums padėti mūsų ilgaamžiškumo tikslams. Jo, vienareikšmiškai, nes daug ką jau čia minėjau, tai vis tiek ilgaamžiškumas, tai reiškia, kaip vienas iš dalykų, tai labai svarbus, tai yra prevencija skirtingiam susirgimam, ligom, kurios galbūt atsiranda nuo amžiaus mūsų kūnui senėjant, tai mūsų kūnas senėja kiekvieną dieną. Ir yra labai svarbu surasti, o tai kas padeda mūsų kūnui, ne taip greitai dėvėtis, senti, daugiau regeneruotis ir taip toliau. Tai, grybai vėl čia yra puikus papildas arba puikus pagalbininkas šitoj gal kelionį, sakykim, tai vėl tas... Šį bei tą apie senėjimą ir ilgaamžiškumą jie turėtų išmanyti per tuos 100 milijonų metų. Taip, būdami tokie seni ir išmintingi, galim papasakoti, kaip išlikti ir tai bet jo, tai vienas iš tokių dalykų, tai tas antioksidacinis poveikis, tai būtent... Pažaidai atsparumas didesnis. Jo, pažaidai, kad kai kurios medžiagos jos būtent gali nukeliauti tiesiai į pažeistas ląsteles ir jas regeneruoti greičiau iš vidaus. Tai visa tas sritis irgi padeda mūsų kūnui ne taip greit sudegti, ne taip greitai susidėvėti ir plus, mes vis tiek gyvenam ne tokioje super sveikoje aplinkoje, kur net nežinia, kas čia mus veikia iš išorės, tai irgi tas kūnas vis turi atlaikyti kažkokius naujus iššūkius ir stresorius. Tai kitas svarbus, ir tas pats ir uždegimo mažinimas irgi, nes uždegiminiai procesai, tas padidėjęs stresas, kuris, jau nebėra tik tai, kad išsprendžia kažkokią konkrečią problemą, mūsų kūne kažkokį įsiveržėlį, įsibrovelį nukilina, bet jisai užsitęsia ir mes būnam pastoviam strese, tai mes, taip po biškį deginamės daug greičiau negu kad galėtume. Ar galėtume daug lėčiau senti tokia prasme, tai irgi labai stipriai prie to prisideda. Tada visa imunitetas irgi prisideda prie to, kad mes geriau sugebam užkirsti kelią kažkokiam ligom, dar iki joms įsivažiuojant, tai tas pats ir, grybai, tai tikrai viena iš tokių labiausiai sričių, kur tyrinėjama ir ieškoma atsakymų, tai aišku, visokie vėžiniai susirgimai, nes labai aktuali tema ir jeigu yra būdų, grybai yra vienas iš tokių prevencinių būdų, kaip padėtam imunitetui irgi atpažinti tas pažeistas ląsteles ir jas netgi eliminuoti dar joms neįsivažiavus, neužėmus mūsų kūno, neišderinus. Tada galvoju, kas čia dar.
Yra daug visokių subtilesnių, ten ir kepenų veiklai padeda, ir cukrus. Jeigu kalbam apie atskiras funkcijas, ne? Čia prieš epizodą pakalbėjom, kad tu labai jaunai atrodai ir greičiausiai irgi čia grybų matot, įrodymas. Taip, ir aš iš tikrųjų matau, kad ir į grožio industriją grybai irgi ateina. Mes dabar kalbam apie tokį kaip, nežinau, sveikatinimo tikslais, produktyvumo tikslais, bet irgi pati seku kelis kosmetikos prekių ženklus ir matau, kad irgi grybai ateina į ten. Ir irgi ir tiek ta pati šega, kuri antioksidacinių savybių yra bombikė, taip pat ir Lion's Mane'as irgi atsiranda kosmetikoje, kas yra labai įdomu ir aš manau, kad čia irgi yra dalis mūsų ateities. Ir mes dabar visą laiką taip kalbam su daugybė pagirų, kokie čia tie grybai ir vienokie ir kitokie, o šiaip tai, kai tu daug vedi edukacijų, tai su kokiais tokiais didžiausiais mitais susiduri, ką žmonės klaidingai įsivaizduoja apie grybus, klaidingai mąsto, tokie, angliškai misconceptions turbūt vadinasi šitas dalykas. Ką mes paprastas eilinis žmogus, ką mes netinkamai suprantam apie grybus iš esmės. Kažkaip net galvojant, net taip sunku net ir sugalvoti kažkokius tokius labai ryškius, nes gal tai susijęs su tuo, kad dažniausiai žmonės labai mažai žino apie grybus, tai tada tu turi tarsi ir labai... Prisikuri pasakų savo. Arba labai mažai netgi tų kažkokių erdvės gaunasi tiem klaidingiem įsivaizdavimam, nes... Tai ten, aš stengiuosi daug papasakoti, kad vis tiek tai, ką mes matom, einam į mišką, ieškom, tai yra tik tais maža grybo dalis, bet visi smagus dalykai įdomus vyksta ten, kur mes nematom grybienoje, kur yra kažkur po samanom ir reikia jos gerai paieškoti. Bet, aišku, yra tokio gal tiesiog žmogiško supratimo, kad, tai yra šungrybiai ir yra ne šungrybiai. Tai klausiu, tai kurie čia šungrybiai, žinai, arba va čia šungrybis. Tai, aišku, iš tokios, šiaip žiūrė, jeigu platesnės perspektyvos, tai, čia yra visiškai žmogaus toksai sugalvotas kaip ir piktžolė. Nėra jokių piktžolių ir šungrybių. Nes šungrybis, tai, pagal žmonės tai būna, tas, kur nežinau, arba negaliu valgyti, arba, man kažkoks neįdomus. Taip. Bet, gamtoje visi, net ir kažkokie, kur atrodo pikti ir kažkokie negeri grybai, jie visi turi savo vaidmenį ir savo rolę ir savo vietą ekosistemoje ir, jeigu jie egzistuoja, vadinasi, jie kažkuo yra, funkciją atlieka, reikalingi yra. Tai tas, kad tada, gal būna, kad grybai yra kažkaip tai, toks nevertingas maistas, bet iš tikrųjų yra visai atvirkščiai, nes grybai tikrai yra vienas maistingiausių maistų ir irgi kas įdomu, kad kai sakėm, kad grybai yra panašesni į gyvūnus, nei į augalus, tai net ir baltymai, kuriuos turi grybai, yra artimesni gyvuliniams baltymams. Tai pavyzdžiui, turi baltymų ir augalai, bet jeigu norėtume susirinkti visas ten būtinasias amino rūgštis 9, kurių mūsų kūnas negamina, tai turėtume valgyti skirtingus augalus ir tai tuos sunkiau pasisavintų mūsų organizmas tuos baltymus. O grybų baltymai būtent turi visas amino rūgštis ir tai yra puikus baltymų šaltinis. Pavyzdžiui, tai tikrai yra labai vertingas maistas. Tai galima galvoti apie tai, kad grybai, taip ateityje evoliucionuojant, inovuojant, jie maisto pramonėje irgi gali vis didesnę dalį užimti, bet dėl to, kad jie gali tapti baltyminių dalykų, gyvūninės kilmės baltymų pakaitalų tam tikrą prasme, ar ne? Žmonėm, kurie yra atsisakę dėl kažkokių, tai nežinau, etinių ar aplinkosauginių ar bet kokių tokių priežasčių, jie yra nusprendę vartoti mažiau gyvūninės kilmės produktų, tai, pavyzdžiui, grybai gali ateityje šitą rolę užimti. Jo, vienareikšmiškai, kalbant apie sprendimus ateičiai, tai vis tiek žmonių mūsų daugėja, mėsą ar gyvulinius produktus valgančių žmonių irgi daugėja, bet faktas tas, kad mes tos paklausos negalim užtikrinti tvariai, visai nesugriaunant pasaulio ir neišeikvojant turimų resursų. Tai, yra tas, vis tiek klausimas, o tai kaip mes, kur rasim alternatyvių maisto šaltinių, kurie gali greitai auga, mes jos galim... Svirpliai galbūt vienas iš, bet turbūt reikia daugiau kažkokių įvairių, negalim visi vien svirpliais maitintis. Tai grybas yra vienas iš tų produktų tikrai, kur yra pakankamai lengva auginti, greitai auga, tai galima daryti kontroliuojamo aplinkoje, tai vadinasi, išvengi to, kad esi priklausomas nuo oro, kuris yra visiškai dabar neprognozuojamas
Ir labai tikrai įdomių yra visokių inovacijų, jau ten kuo toliau miško, tuo labiau kosmosas tom inovacijom, bet, pavyzdžiui, ten man labai įdomi yra precizinė fermentacija, tokia vadinasi. Tai iš tikrųjų, kai yra, mielės yra irgi grybas, tai yra vienalastis toks grybukas, labai jau ir taip labai įsigalėjęs mūsų virtuviai, nes jo dėka, tai vat ir turim kepinius, kurie išsipučia ir būna tokie minkšti ir purus, alkoholiniai gėrimai, visokie fermentuoti gėrimai, kava, šokoladas, visur tos mielės dalyvauja. Ir ta precizinė fermentacija tai yra, kai tokius mikroorganizmus kaip mielės pakeičia jų tam tikrą DNR segmentą ir tokiu būdu užprogramuoja, pavyzdžiui, gaminti kažkokį, kad ir gyvulinės kilmės baltymą. Ir tiesiog bioreaktoriui, kaip kokie, kur alų gamina tokios cisternose, tos mielės ten būna tam tikroje terpėje ir tiesiog jos toj fermentacijai, kaip nežinau, įsivaizduokim, gamintume ten kokį nors alų ar vyną ir kaip veiklioji medžiaga ten gautųsi antrinis metabolitas, koks nors kiaušinio baltymas arba... Šakės, kaip įdomu. Ir tada, vadinasi, mes galim tas medžiagas greitai gauti tokiu būdu, mums nebereikia turėti gyvulinių kažkokių... Pavyzdžiui, vištų nebereikia, nors, nes pramoniai daug kur tas baltymas kiaušinio vartojamas ir, tai sprendžia visai. Arba insulinas anksčiau irgi buvo imamas iš ten kažkokio vidinio organo karvės, tas buvo labai brangu ir, įsivaizduokim, tai kiek mums reikia tada tų gyvulių vien tam auginti, o dabar tai yra precizinės fermentacijos būdu pagaminama medžiaga. Tai tai šitie ir, paskui šiaip irgi įdomu, kur link nujudės visi tie mėsos alternatyvų paieškos, nes, man atrodo, kad šiaip, kalbant apie grybieną, dažniausiai mes galvom apie tą dalį, kur paprastai valgom grybo, vaisiakūnius, bet inovacijose daugiau dalyvauja grybiena pati, tai tokia kaip tarsi voratinklis plonas šaknelių rezginys, bet jį galima užauginti, pavyzdžiui, skystoj terpėj ir mes gausim tokį debesėlį grybienos, tai reiškia tokių plonyčių gijų, plonytėmis gijomis susipinusi. Voratinklį tokį savotišką. Jo, tokį voratinklis gana standų ir tada tu jau jisai yra kaip tiesiog baltyminis produktas, iš kurio tu gali, ką nori gaminti ten nuo surelių, pakaitalų, mėsos ir taip toliau. Ir, labai man įdomu, pavyzdžiui, tikrai būtų... Ir tai gali turėti pilną aminorūgščių profilį, kas yra labai naudinga. Tikrai labai įdomu būtų kažkaip tais padirbėti su produktu, gaminant tuos baltymus grybų pagrindų, ne augalinių. Aš tikiu, kad tu iki šitos dalies ateisi su savo visų smalsumu ir užsivedimu šitą temą nagrinėti, tyrinėti ir kuo įmanoma daugiau kurti. Tu kaip grybų pasaulio ekspertė pabaigai pasidalink kokiu nors vienu dalyku, kuriuo, sakykime, kaip savo misija, ką tu nori sukurti ir perduoti kitiem kaip grybų pasaulio ekspertė. Man atrodo, grybai yra labai puikus organizmas arba požiūrio taškas, galima taip žiūrėti, kaip mes galim žiūrėti į mūsų supantį pasaulį, nes mano tikslas irgi yra parodyti, kad, aplink mus gamtoje viskas yra daug kompleksiškiau, negu kad mes dažnai suprantam. Ir kai žmonės jau vis labiau atitolsam nuo tos gamtos, galim įsivaizduoti, kad čia gyvenu savo bute ir yra žmonės, kuriem ten rūpi ekologija, tvarumas, tai tegu jie būna, aš galiu arba rūpintis to arba ne, bet iš tikrųjų, kai pasigilini ir gali tą daryti per grybų perspektyvą, tai viskas yra visiškai susiję ir čia yra tiesiog klausimas, tai ar aš noriu turėti švarų vandenį, ar aš noriu turėti orą, ar aš noriu turėti natūralaus maisto ir kažkaip tai kokybiškai gyventi ar ne. Jeigu noriu, tai tada mums reikia imti sprendimų ir man atrodo, kuo daugiau mes suprantam, kad viskas yra kompleksiška, pradėkim nuo savo kūno. Mūsų kūno daugiau nei pusė ląstelių yra nežmogiškos kilmės, tai yra visokie bakterijos, virusai, grybai, you name it, ta prasme, mes esam vaikščianti tiesiog ekosistema su milijardais ekosistemų. Mes esam spinta kitoms ekosistemoms. Jo, spinta, ta prasme, mes kai keliaujame į kosmosą, tai su mumis hitchhikina mūsų visokios bakterijos ir grybai ir jie ten apsigyvena. Tai, žodžiu, gali čia iki geekint be galo be krašto, bet esmė ta, kad, viskas yra labai sudėtinga ir iš tikrųjų
kuo mes daugiau suprantam, kad tie nėra tik A ir tada B ir tada C, nes tada mes, kai mums siūlo kažkokį sprendimą, mes, labai yra daug erdvės tam greenwashingui irgi. Ir mes kaip žmonės, kai verslai ten komunikuoja, kokie, pavyzdžiui, tvarūs ir panašiai, tai bent jau iš tos pusės, mes nebesuprantam, kad čia taip, iš tikrųjų nevyksta dalykai. Arba kai sugalvom kažkokį sprendimą, čia dabar taip padarysim, ten kažką panaikinsim, kažką naujo įterpsim į gamtą ir čia tai bus sprendimas, tai iš tikrųjų irgi nelabai taip yra, kad reikia suprasti, kad viskas labai sudėtinga, ir reikia tiesiog daugiau dėmesio mokytis iš to ir atrasti, kaip čia viskas veikia. Tai man pasakojant per grybus, tai aš irgi tą mėginu biškį, kad sukelt smalsumą, pamatyti daugiau aplink save, negu kad gal šiaip matai, nes kol neskiri taip dėmesingai dėmesio pasidairyti, tai tol atrodo, kad mažai dalykų matai, o paskui kai pamatai, jau nebegalėt matyti. Ačiū, Aurelija, už tai, kad tu turi šitą savo misiją ir už tai, kad tu šiandien su manim pasidalinai ir savo perspektyvą ir savo žiniomis apie grybus. O mūsų šiandien laidos pagrindinis rėmėjas Livin tau dovanoja vokiškų, ekologiškų Rabenhorst sulčių. Kaip sakiau, be cukraus, be jokių priedų, kokių neturi būti, bet juose yra geležies, cinko, magnio, vitamino D. Tai bus tau pats tas žiemai stiprinti imunitetą šalia visko, ką tu jau darai su grybais. Ačiū. Tai ačiū tau dar kartą nuo manęs, nuo rėmėjo Livin. Ir ačiū visiems žiūrėjusiems. Pasimatysim kitose Kūno magistro laidose ir Instagram Jesitskytau.